Labas vakaras, labas vakaras, mėly šiauliečiai, labas vakaras, malonus mūsų miesto svečiai ir labas vakaras, sakau, visai Lietuvai, nes visa Lietuva žino, kad šį gražų savaitgalį Šiauliai švenčia 779 metų gimtadienį. Taigi, mėlyjeji, su gimtadieniu! Sutikite, kaip gera čia prie Talkšos ežero, prie mūsų geležinės laputaitės visiems drauge susirinkus, štai taip gražiai paminėti tokią gražią mums visiems sukakti. Ir man be galo džiugu matyti, kiek daug šiandieną mūsų čia. Ir oras mums labai labai palankus, na ir žinoma, man labai malonu pristatyti mūsų miesto simfoninį orkestrą, kuris šiandieną yra nusiteikęs paklusti energingam ir charizmatiškam Vytauto Lukočiaus mostui. Sutikime ir dirigentą. Na ir mūsų šventinį koncertą pradėsime klausydamiesi uvertiūros iš Žoržo Bizė operos Carmen. Bravo, bravo, taip teisingi šūksniai ir jūsų ovacijos liudija, kad šis vakaras išties bus nuostabus ir nepakartojamas. Žinote, Šiauliai ypatingas miestas. Jame tvyro ypatinga energija, nes iš Šiaulių kilo labai daug žymių žmonių, žymių asmenybių, kurie savo talento dėka garsina mūsų miestą visame pasaulyje. Ir šiandien, aš galvoju, mums visiems yra išskirtinė didelė dovana, kad mūsų koncerte dalyvauja žmogus, apie kurį mes galėtume pasakyti, tai yra asmenybė žmogus legenda, kuris turi ypatingą savo likimo istoriją. Jis yra be galo charizmatiškas, labai įtaigus,
Jis yra vienintelis ir nepakartojamas, naujasis mūsų miesto garbės pilietis, žmogus dainavęs net 49 pasaulio operų scenose. Ir mėlyjeji, aš noriu tik ištarti jo vardą, nes aš žinau, kad ištarus šį vardą jūs visi tikrai atsistosite. Maestro Virgilijus Noreika. Širdingai dėkoju Jums. Kai už lango gruodas ar šarma, kai ateina sielon vien, ištaukė jai gali tik neleis paklysti man kely kai apkars man dienos naktis mėnesienos kai mūsų vienas būki žemė netoli. Ir nuo veido
Maestro, iš ties, kai jūs atliekate Algimanto Raudonikio švelnumą, tai jūs mums dar ir dar kartą visiems liūdijate, kad tikrai yra, tikrai egzistuoja tikroji meilė. Jūs tai liūdijate ir savo įtaigių dainavimu, ir savo asmenišką meilės istoriją, nes jūsų gražus gyvenimo kelias su Loreta Bartusevičiūtė Norikienė ir švelnumas mums yra neatsiejami dalykai. Maestro, ačiū Jums už tokią puikią gimtadienio dovaną ir aš manau, kad mes būsime labai laimingi, jeigu Jūs mums padainuosite dar kažką šį vakarą. Na, pavyzdžiui, kažką iš paukščių pardavėjo. Ar galima paprašyti? Ne kažką, o Adomo dainą. Kažin tokia. Pirmas posmas apie jaunystę, antras posmas apie suaugusį žmogų. Mano tėvas kitados, meilės pavergtas karštos, ėjo pamiškia žalia, su žavinga mergina ir pragydo tuo metu lakštingėlė virš laukų. Ir po tos dienos jis dainavo nuolatos. Ir vėl pačiulbėk lakštingėl. Ir vėl pačiulbėk man lakštingėl. Pagyvenęs gan ilgai, nusibastęs vėl tenai, jis išvydo iš arti, ach, kokia ji dar graži, bet kodėl tokia jauna, kur matyta man ši mergina. Jam sugrįžo atmintis, dukra mato jo akis. Ir vėl pačiulbėk lakštingėl. Ir vėl pačiulbėk man lakštingėl. Ačiū labai. Maestro, taip norėčiau jūsų paklausti, ką jūs labiausiai mėgstate atlikti koncertuose. Jūsų toks didžiulis repertuaras, bet galbūt jūs turite kažkokį tokį kūrinį, na, be kurio neapsieina joks koncertas. Kad visuose kūriniuose dainuočiau tą kūrinį, tai meluočiau. Bet paskutiniu metu kažkaip labai daug dainuoju tą kūrinį, kurį dabar padainuosiu.
O mes imkim ir nesakykim, kas tai per kūrinys, man atrodo, kad publika turėtų. Supras, publika supras. Štai vėl aš tėviškin grįžau, o ji atrodo dar gražiau. Kokia Dunojau žydruma, kokia bus ožių žaluma. Gėriuosi vėliai kaip kadais, pažįstamų dainų aidais, jūs vėl matau čigonų šėtros, kurioms nevaisės jokios metros. Sveika, laisvoji giminė, tu visuomet šaukiai mane, nors apgriauta pilis tavoji, bet tu be pilių gyvoji. Mes vėl išbūsime nuo šioliai, vieno šeimoj, tarytum broliai. Aš vis nenurimau dvasia ir būdamas dar vaikis, jau išvaišiau visą šalis. Ir šiam buvau, ir ten buvau, pakol žvėrinčių pakliuvau, ir žmonės jaunasi kaip žvėris. Tai ten man buvo tikras gėris. Linksmai mes žaidėm su liūtu, su tigru buvome antu. Man raganosis, kas į kuprą, šukuodavo hienų ščiuprą. Dramblis ištiesęs, straupis savo, pateikdavo rytais kakao. Virgilijus Noreika. Drauge su Šiaulių simfoniniu orkestru ir dirigentu Vytautu Lukočiumi. Maestro, aplodismentai jums. Laukiau šventos dienelės, labai pasiilgau savo mergelės. O kada sulaukiau subato vakarėlio, sėdau ant žirgelio, ejojau pas mergelio. Oi, tu, bernelį, kaip gražiai jojai,
tamsiojoj naktelėj, ar nebijojai? Nebuvo laiko, kada bijoti, labai pasiilgau, skubinau joti, labai pasiilgau, skubinau joti. Ačiū Jums, ačiū orkestrui. Išties, didžiulė dovana mums visiems šiauliečiams ir mūsų miesto svečiams, kad štai mūsų žemėje gimė ir pasaulyje Šiaulius garsina tokia asmenybė kaip Virgilijus Noreika. Na ir, mėlėjai, jums leidus noriu pristatyti dar vieną iš Šiaulių kilusią asmenybę. Tai jauna žavi moteris, kuri jau garsina mūsų miestą toli už jo ribų. Ir iš tikrųjų tai, kad šiandieną ji yra čia, kaip ji pati man sako, yra todėl, kad ji labai myli Šiaulius. Ir ji labai nori kartu su jumis švęsti gražų miesto gimtadienį. Ji labai temtai ruošėsi operos ir baleto teatro Žiulio Masne Manon premjerai. Jūs tik pagalvokite, vėlai vakare, greičiau naktį, ji tik grįžo į Vilnių, 6:30 kėlėsi parepetavo ir po didelės repeticijos apkrovos vėl grįžo čia, kad galėtų draugė su Šiaulių simfoniniu orkestru dainuoti jums. Tai Viktorija Miškūnaitė, ir aš ją kviečiu dabar į sceną. Arija Visi d'arte iš Giacomo Puccini operos Tosca. No.
Viktorija Viškūnaitė. Ach, maestro, aš taip noriu pasidžiaugti draugė su jumis, kad didelį dalį šiauliečių šiandieną išjungė savo televizorius ir atėjo čia prie Talkšos ežero. Kaip jūs manote, televizija yra gėris ar blogis? Kai žaidžia Lietuvos rinktinė, manau, yra beveik gerai. Maestro labai taikliai pastebėjo, bet aš norėčiau pratesti jūsų taiklų pastebėjimą, kad televizija yra gėris, kada mes galime būtent per televiziją pamatyti maestro ir jūs. Ir tada mes matome, kad jūs esate žavus, šmaikštus, išradingas, taip kad... O tai ką, priešingai yra kažkaip? Aš toks esu paprasčiausiai. Ačiū jums labai. Mes šiauliečiai esame išties labai pamaloninti, kad maestro jūs iš televizijos išlipote ir dabar čia gyvai pas mus. Jūs klystat, aš ne iš televizijos, aš iš Suomijos ką tik atskridau. Suomijoje televizijos neturėjau laiko net įsijungti, nes buvo tiek koncertų ir tiek darbo, bet ačiū jums labai. Televizija yra kartu ir gerai, ir blogai, tačiau nepamirškite tikrų žmonių, tikrų jausmų, tikro gyvenimo ir tikros muzikos. Na, o dabar Summertime. Tai arija iš Džordžo Geršvino operos Porgis ir Besė. Solistė Lilija Gubaidulina. Thank you.
kaip mums šiauliečiams pasisekė, kad pačiame miesto viduryje, maestro, mes turime Talšos ežerą. Turime ne tik ežerą, mes turime ir geležinę lapę. Nežinau, ar jūs ją pastebėjote, bet ji tikrai yra štai ten šone už scenos. Ir žinote, mes didžiuojamės ir ežeru, ir geležinė lape, ir perfrazovus. Vieną tekstą man taip ir norisi pasakyti, taip kaip mes iš didžiai maestro sakome, kad lietuviais esame mes gimę, mes šiauliečiai iš didžiai sakome, šiauliečiais esame mes gimę, šiauliečiais turime ir būti. Ir va jūs prieš koncertą sakėte, dievaži, kiek daug žmonių, tai taip maestro pasižiūrėkit, vat pabandykit dabar taip ant smūgio visus juos suskaičiuoti, žinokite, nemigruoja šiauliškiai, nes pas mus gyvent gera. Ir gerėja gyvenimas, nes kitur blogėja, matote, Kinijoje krizė. Taip. Taip, kaip gera, kada scenoje yra toks šmaikštus pašnekovas. Ir žinote, aš vis dėlto noriu jūsų paklausti. Bet jeigu dabar reikėtų pristatyti solistą, kuris ypatingai moka mumise sužadinti tą lietuvybės jausmą, kokį vardą ir pavardę jūs ištartumėt? Aš visų pirma pasakyčiau, kad tai yra Žemaitė. Nes šiauliai tai irgi turbūt neapsisprendžia, vieni labiau į kairę, kiti labiau į dešinę, o čia yra tikra Žemaitė iš Tauragės. Ir tas žmogus, visi žinot, gyvena ten pakauniai, o jį šauk Liudas Mikalausks. Na ir dabar nuskambės garsioji Ūdrio arija iš Vytauto Klovos operos Pilėnai. Thank you.
Vytautas Mikalauskas. Mėlyjei, noriu jūsų paklausti, kaip jaučiatės? Gerai, džiugu tai girdėti. Kaip ten oras pas jūs? Štai čia pas mus scenoje labai jauku, jokio vėjelio. O pas jūs kaip? Viskas puiku. Reiškia, jūs esate gerai nusiteikę ir pasiruošę išklausyti Johano Štrauso pavasario balsų. Šiaulių simfoninis orkestras ir Vytautas Lukočius. Thank you.
Štai taip gražiai nuskambėjo pavasario balsai ir štai taip gražiai maestro Vytautas Lukočius mostu pakėlė visą orkestrą, taip pranešdamas ir jums visiems, kad ką tik tai praėjo trečdalis mūsų koncerto, taip kad mūsų laukia dar daug labai gražios muzikos. Ir sutikite, mėlieji, koncertai, kurie vyksta po atvirų dangumi, yra išties vat kažkuo labai labai ypatingi. Jūs jaučiate, nurimo vėjas, štai šalia ežeras. Ir ten viršuje pro debesis galbūt matosi žvaigždės. Jos spindi ir mus nuteikia ypatingai pakiliai. Tegul dabar mūsų visų džiaugsmui nuskamba Balio Dvariono žvaigždutė. O šį kūrinį mums atlieka įstabaus balso savininkė Lilija Gubaidulina. Lilija Gubaidulina ir Vytautas Lukočius draugė su Šiaulių simfoniniu orkestru. O iš tikrųjų dėkingumas yra ypatingas jausmas. Juk kiekvienas iš mūsų turime už ką padėkoti savo tėvams, savo mylimiesiems, savo draugams, galų galę savo kaimynams. Na, o Viktorija Miškūnaitė šiandieną nori dainoje išreikšti dėkingumą savo gimtajam miestui. Secret Gardeno ir Rolfo Lovlando daina You Raise Me Up. Viktorija Miškūnaitė.
Kai man blogai ir nėr kam pasiguosti, labai sunku tą tylą išsklaidyt. Paimk mane, kaip neregį už rankos, paimk mane ir nieko nesakyk. Viktorija Miškūnaitė. Šiaulietė. Ar norėtumėt išgirsti dainą apie meilę? Taip, sako pirmosios eilės. Tik pirmosios eilės, o jūs visi taip gausiai susirinkę, ar norėtumėt išgirsti labai gražią dainą apie meilę? Paklausykite jau vien autorių vardai kaip muzika. Salvatore Cardiglio, Ricardo Cordifero, Katari, solistas Rafailas Karpis.
Ištarki man nors vieną meilės žodį, ne jau mums reikia jo ieškoti, miela Katary, kai taip tylu širdis, net melo prašo Katary, paguosk melu. Katary, Katary, kodėl mes tyrime, kai abu viens kitą mylime. Naktį žvaigždynai mums į medis švietė ir mūsų abu tyloj paskęsti kvietė. Žodį, vieną žodį, tu ištar, man meilės žodį, vėlgi gražink, arba pasmerk. Rafailas Karpis ir Liudas Mikalauskas. Mėly draugai, likimas leido man prabilti. Už tai dėkingas jam, galėdamas prisipažinti. Tačiau ėjau keliu, kuris yra sudėtingas dabar ištart galiu. Ar laimingis? Šie einu keliu, kuris išmokė mus gyventi. Dariau klaidų, bet jų negalim mes išventi. Dabar širdim jaučiu, už meilę joms esu dėkingas. Todėl ir tai tariu. Kuri visiems šiauliams skirta,
daug gerų žmonių. Likimas leido man pažinti jo tikrų draugų ir nebijau jais nusivilti. Dabar širdim jaučiu žmogus negali būti niekingas. Todėl tvirtai tariu, laimingas. Šiaulių miesto simfoninis orkestras ir Vytautas Lukošius. Žinot, Liudas visada mėgsta. Pats padainuoja, o paskui kitus gyrė. Liudas Mikalauskas. Vytautas Lukošius. Nu, Liudas Mikalauskas. Ir dar kartą Liudas Mikalauskas. Na, o dabar nuskambės kūrinys, kurį išklausę jūs tikrai draugiškai skanduosite Šiaulių simfoninis orkestras. Taigi, Johanas Štrausas tarp žaibų ir griausmų. Thank you.
Šiaulių simfoninis orkestras. Šiaulių simfoninis orkestras. Šiaulių simfoninis orkestras. Ir Vytautas Lukočius. Energingas, charizmatiškas, gražus, šmaikštus. Na, vien žodžiu, mums pasisekė. Jau nebe gražus, bet dabar protingas jau darausi. Va, ar nesakėme, kad tikrai skanduosime Šiaulių simfoninis orkestras? Žinote, mūsų puikusis miestas tikrai nusipelnė turėti tokį šaunų kolektyvą. O maestro dabar pabėgo, mes nesuderinome programos. Ir aš, mylėjai, galvoju, kad... O gal mes nebraukykime to sąrašo, ar ne? Tiek, kiek pasiruošėm, tai tiek šiandien ir dainuosim, ar ne? O fejerverkai, jie ateis laiku. Jūs žinote, kad fejerverkai bus šiandieną? Taip, viskas įvyks savo laiku. Na, o dabar maestro. Maestro Vytautai Lukočiau, ateikite štai čia į sceną, nes mes norime visi pasitarti. Kągi dabar atliksim? Žinot, kai dažniausiai visi tarėsi, tai niekas neišeina. Bet aš galvoju, kad galbūt reiktų tą atlikti dainą, kurią dainuoja uždrausta tokia daina, uždrausta muzika šitą dainą. Vat. Nes Lilija labai gražiai dainuoja šiandien kažkodėl. Turbūt, kad patinka. Taigi, mėlėji, Martino Stanislao Luigi Gastaldoni, uždrausta muzika, solistė Lilija Gubaidulina. Thank you.
Kas tai yra populiarioji klasika? Tai yra muzika, laiko patikrinta muzika, kurios gali klausytis ir klausytis. Štai ir mes kas met susirengdami čia, Talšos ežero pakrantėje, vis su malonumu klausomės vienos dainos. Kokia tai daina? Ogi Eduardo DiCaprio'e O Sole Mio. Ir mums šiauliečiams atrodo, kad ta daina yra tiesiog kaip ir specialiai parašyta mūsų miestui, juk mes Saulės miestas. Taigi O Sole Mio solistas Rafailas Karpis. Ir Liudas Mikalauskas, kaip netikėta. Aš vienas neišdrįsau. Serena dopo la tempesta per l'aria fresca pare già la festa che bella cosa una giornata sole ma nato sole Rafailas Karpis. Liudas Mikalauskas. Dar kartą Rafailas Karpis. Ir dar kartą Liudas Mikalauskas. Ir dar kartą Liudas Mikalauskas. Ir dar kartą Liudas Mikalauskas. Ir Vytautas Lukočius. Šiek tiek Vytautas Lukočius. Šiek tiek per vidurį. Į pabaigą.
Šmaikštus tas mūsų Liudas Mikalauskas. Vat mes jį taip mylim, ar ne? Iš tikrųjų yra už ką. Na, dabar, mėlėjai, dar viena uvertiūra. Šįsik ji iš Andrew Lloydo Weberio miuziklo operos Fantomas. Šiaulių simfoninis orkestras. Šiaulių simfoninis orkestras. Ir Vytautas Lukočius. Maestro Vytautas Lukočius sako, duokit man 2 minutės atsikvėpti. Gerai, 2 minutės, tai 2 minutės, tegul atsikvėpia žmogus, ar ne? Žinot, aš tiesiog dabar galvoju, vat jūs matote iš nugaros jo mostą, o štai mes kartu su visu orkestru dar ir matome visą veidę išraišką. Kad jūs dabar galėtume tą patį pamatyti, vienu žodžiu, išraiška ir įtaiga yra nepakartojama. Na ką aš čia kalbu, jūs ir patys tai puikiausiai girdite. Žinote, būtų labai įdomu suskaičiuoti, kiekgi mūsų šiandieną čia susirinko. Bet tikslaus skaičiaus, kol kas dar niekas pasakyti negali, todėl kad jūs nematote, bet štai aš nuo scenos apžvelgusi visus pakraščius matau, kad plūsta ir plūsta šiauliečiai ir mūsų miesto svečiai čia į šią Talšos ežero pakrantę, nes skamba dabar, skamba muzika po visą miestą ir žmonės, kurie tiesiog gal dar ir nežinojo, kad švenčiamas gimtadienis, tai dabar jau tikrai žino ir visi renkasi ir netrukus jau mes užpildysime visą didžiausią erdvę iki pat važiuojamos gatvės dalies. Na, man atrodo, aš pakalbėjau tiek, kiek tos minutės man leido ir dabar kviečiu maestro Vytauto Lukočių čia į sceną, juolab, kad mums ir vėl reikia paderinti programą. Žygiuojame plačiais žingsniais tolyn, nes laukime ferverko. Visai kitas numeris, kur parašyta pas jūs. Jūs
turite galvoje duetą? Ne, aš turiu galvoje, tą praleidžiame. Tas neįdomus. Va šitą vaimam, va šitą. Imsim tiesiog šitą. Jūs tvirtai apsisprendėt, taip, taip maestro, jūsų žodis šį vakarą šventas yra. Taigi, Andrew Lloydas Webberis, roko opera Jėzus Kristus superžvaigždė. Girdėsime karaliaus Erodo dainą. Solistas Rafailas Karpis. I'm overjoyed to meet you face to face. You've been getting quite a name all around the place. Healing cripples, raising from the dead. And now I understand you're God. At least that's what you've said. So, you are the Christ, you're the wonderful Christ. Prove to me that you're divine, change my water into wine. If you do this to me, then I'll let you go free. Come on, King of the Jews. I only ask things I'd ask any superstar. What is that you have got that puts you where you are? Oh, what a pity if it's all a lie. Still, I hope that you can rock the cynics if you try. So, you are the Christ, you're the wonderful Christ. Prove to me that you divine, change my water into wine. If you do this to me, then I'll let you go free. King of the Jews. I only ask things I'd ask any superstar. What is that you have got that puts you where you are? Oh, what a pity if it's all a lie. Still, I hope that you can rock the cynics if you try. You're the heart of Christ, you're the wonderful Christ. Feed my household with his bread, you can do it on your head. Why are you so long? What does take you so long? Come on, King of the Jews. Hey, of me, Christ, Mr. Wonderful Christ. You are Joe, you're not a lord. He's nothing but a fraud. Take him away, he's got nothing to say. Get out, you King of the. Get out, you King of the Jews. Take him away. I don't want to see him. Rafailas Karpis. Ir žinote, Rafailai, mes nepaleisime jūsų į nuo scenos, nes žinot, ko mes labai norėtume. Kaip mes norėtume pasikalbėti apie tai, kas būtų, jeigu, pavyzdžiui, jie būtų turtingi. Jeigu jie būtų turtingi, tai mes sėdėtumėm kur nors šiltesniai vietoj, didelėje kokioje nors šiltesniai vietoj. Bet aš manau, kad jie ir taip turtingi savo vidumi. Tuom net neabejoju. Bet jeigu pats būtumėj turtingas? Na, va, matot, taip aš vargas. Mes muzikantai daugumoje visi vargšai mes. Taip. Jeigu nori būti turtingas, reikia draugauti su Liudu Mikalausku. Va. Taigi, garsėjate vieku pletai, jeigu būčiau turtingas.
Tai kas dabar pradės? Improvizuojam. A, kam daugiau moka? Gerai, aš. Aš moku antrą posmelį. Tau daugiau moka? Nes aš moku daugiau užsienio kalbų. Oi, vet mir das Leben noch schaffen, Geld ohne Leid. Ich weiß, dass ich gar nicht der Schondmeister zu sein, ein neuer Mann. Nicht verstehen. Aber ein größer Covid sehe ich nicht. Ist was so schön gewesen, als sei schlecht, wenn ich auf mein eigen bisschen hab und gut. Wenn ich bin ein Rothschild, heute diedel, diedel, digi, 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 dam. Ganze Tag wollt ihr sehen wie die Bahn, wenn ich bin ein reicher Mann. Hand im kalten Wasser, nicht da reingetun und digi, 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 dam. Hab gehad a deidel, beidel Geld und gewinn a edel, edel Mann. Hab gewollt mir, hab gewollt a Haus wie a Palaz, darf gehen mitten von dem Stott. A schönem Dach mit den Käumen, wo's glost a Räuch. A lange Treppen, Holz wird kommen a Ruf, a zweite noch ungeläugt a Rob. A dritte läuft, ich weiß noch nicht wie hoch. Uns wird mein Häuf sein Kuh, mit Katschkes und Gänz, die Sonne mal pflasten sollen sein. Und die Krähen werden die euren Kind. Und jeden Quar und Quir und Hick und Kukareku, das wird heiß, ich hoff, ihr legt an ein. Und ich das weiß, als da wohin kann reicher je. Jo, galiu dainu, dar negaliu. Jei turtingas būčiau, jei vidi-vidi-vidi-vidi-vidi-vidi-vidi-vidam. Į tai gyvenčiau, vidi-vidi-vam. Jei turtingas būčiau, aš aisokį paisėčiau. Jei vidi-vidi-vidi-vidi-vidi-vidam. Jei kas nors, tai vidi-vidi-vam. Daidl, duotų man visai kitokia būtų goldenė, bet ta žmona dešimt būtų svertų jį. Kaip jai teiktų dvigumas pas pakrys. Aš jau matau, kaip oliai vaikšto, kas jį būtų sporė, o jos nurodymai griežti. Ei, tarnaitė, soja per naktį. Eikite vir! Eikite vir! Eikite vir! Un jie dar vir ištot, bet komensu, un frek mani. Iba šloj me haberet, komen kvartir vami. So če vor, revje tebje, o panol, revje tebje. Oi, di šajves, oi, di boj, di pejes, vrejt, Oi, ne, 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 jo! Jei, turtingas būčiau, javarį-vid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 į-
taikinį man. Ich versteh, ich blieb an eure Mann. Wo so schön verstrickt bei in sein Plan. Ja, Turtinga zabočal. Ravailas Karpis. Liudas Mikalauskas. Ir Vytautas Lukošius. Šiaulių miesto simfoninis orkestras, jūsų simfoninis orkestras.
Dabar jūs atsistokit, nu, dirbkit, aš nesuprantu. Nes aš juokauju, jūs sėdėkit. Užims vietą, ten daug labai norinčių vietą jūsų užimti yra. Džiuditos arija iš Franco Leharo operetės Džiudita, solistė Viktorija Miškūnaitė. Thank you.
dirigentas į sceną. Jis labai neatsakingai žiūri į darbą. Prašyčiau. Ką dainuojam? Apie ką? Apie meilę? Apie moterį. Čia 15 dainų galima apie moterį, sakykit tikrai, kad nutektų. Nešalta. Štai kokie tie husarai, štai koks mūsų Liudas Mikalauskas ir Vytautas Lukočius, draugė su Šiaulių simfoniniu orkestru. Ir nepabėkite nuo scenos, todėl, kad dabar mes kviečiame ir Rafailą Karpį, ir dabar visi draugė jūs atliksite Bonio dainelę iš Imrės Kalmano operetės Silva. Kino ponių dainelė. Aš ne ponis, aš karpis. Čia vakar perklausą nacionaliniam teatre turėjom, tai dainavo karpis, šapalas, miškūnaitė ir girininkas. Ir stumbras. Ir stumbras, ar kitko dar. Taip. Bet nusibodo jį girioj varinėti, tai... Šitiek moterų gražių be galo nuostabų, nors palaužiau daug širdžių, vis naujų randu. Vest galiu nors ir dabar, bet vyrų būt dorų, aš gabumų neturiu, taip jų neturiu. Vien tik žmonai priklausyt, per sunki našta.
žmona negirdi tavo. Aš galiu tvirtai sakyt, jau galėsiu niekada. Nes būtų be moterų sunku labai. Jos mums kaip saulė, kai gėlių žiedai. Vieną iš šiandieną, kitą į rytą. Tai kuo vadu, jei jau sakyt. Būtų be moterų sunku labai. Jos mums kaip saulė, kai gėlių žiedai. Žodį sunku tiesėti, kruošti, gulėti, jėti. Taip nors tu baigę karšai. O, jūs visą laiką apsuka mums šaunas. Ir jis ne. Nuo peitelių ir akių taip sielai neramu. O vienam gyvenam sunku. Nesunkus jūsų darbas, visai lengva, na. Tai pinigus už tai moka, ne? Sustok, vailykana, bet prieš grožį suklubau, vėl nauja drama. Baigta, baigta, pasakiau, meilės man dama. Neužpus manęs daugiau, net gražiausia mergina. Saulė, kai gėlių žiedai, vienai šiandienai kitai vyt, tai kuo malu, keičiau sakyt. Bet pat ir sunku labai, jos mūkint saulė, kai gėlių žiedai, žodį sunku tiesėti roštis, asmėti beveik, nors trumai, bet karšai. Браво, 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 браво. Žinote, o juk ruošdamiesi švęsti šį gimtadienį, mes šiauliečiai ilgai galvojame, koks galėtų būti raktinis žodis, atspindintis išskirtinai šių metų šventę. Ir žodis buvo rastas, tai žodis pulsas. Jūs tik paklausykite, kaip skamba gražiai. Ieškok pulso, surask savo pulsą, jausk pulsą, ieškok pulsą savo mieste, pulsuok kartu su savo miestu, štai kaip jaunatviškai ir uždegančiai skamba šių metų šūkis. Ir dabar, mėlėjai, pats laikas į sceną pakviesti mums visiems susirinkusiems žodį tarti. Šiaulių miesto savivaldybės merą Artūrą Visocką, kuris gyvena ir jaučia jaunatvišką pulsą. Labai miela visus jūs čia matyti, bet ant scenos man kažko trūksta. Ar galėtų solistai? Dabar vis mažiau trūksta, vis mažiau trūksta, vis mažiau trūksta. Na, visiškai nieko nebetrūksta. Gerbiami šiauliečiai, labai smagu jūs matyti, taip pat labai smagu matyti visus miesto svečius. Kodėlgi kviečiau ant scenos, jie yra mūsų miesto svečiai. Nedrįsto atsukti nugaros orkestrui, nežinau, kaip čia man dabar sukinėtis. Kokie nuostabų žmonės atliko visą, ką geriausiai galėjo ir padarė tai, kuo niekuomet nepakartos taip gerai, kaip šiandien tai darė. Ar tiesa, Liudai? Tiesa. Rytoj Liudas eis iš pažinties. Už kur jūs žinot?
O pasiplanavęs tarp kitų. Na, iš tikro, pakviečiau solistus į sceną, todėl, kad norėčiau, jog išpildytumėt pirmąjį mano prašymą. Paplokit taip, kad delnai kaistų. Na, o dabar lauks kiek sunkesnė užduotis, nes antras mano prašymas bus: paplokit, prašau, visi taip, kad delnai degtų, nes ploti reikia už Šiaulius. Mėly žmonės, jūs puikiausiai suprantate, jog miesto dvasią kuriate būtent jūs. Ir būtent jūsų dėka Šiauliuose įvyko tam tikras virsmas. Na, atsirado kitoks matymas, kitokia koalicija, kitokie sprendimai. Ir jūs puikiausiai suprantate, jog tai, kas dabar vyksta Šiauliuose, be jokios abejonės turi ir oponavimą. Oponentai puola ir naudoja visokias priemonės. Nenustebkime, jog vienas spaudos kanalas po kokių 2 dienų parašys, jog užtiko, na, miesto merą Visocką, Liudą Mikalauską ir, tarkim, Vytautą Lukočių palapinėje ant kokio nors piliakalnio. Tiesa, jie buvo apsirengę. Tai tokiose sąlygose, perfrazuojant dabartinį koalicijos darbą, tenka dirbti. Bet patikėkite, šita koalicija yra paremta idėja ir viskas mums pavyks. Mums pavyks todėl, kad jūs to norite. Šiauliuose tikrai bus pokyčiai, jūs juos jau jaučiate. Senoliai pirmieji Lietuvoje gali važiuoti nemokamai, galės važiuoti, neužilgo važiuoti visuomeniniu transportu, visi vaikai turės darželius, daugybė pokyčių vyksta Šiauliuose. Netgi Antis, kuri koncertavo Šiauliuose, pirmą kartą koncertavo be bilietų. Na, nebešaldykim atlikėjų, žinot, scenos iš esmės yra skirtos ne politikams, o menui. Aš tiesiog pasitrauksiu nuo scenos, paliksiu ją būtent meno žmonėms. Dėkojame merui, na, o dabar prieš pat ferverkus, nes bus ferverkai, mylėjai, bus. Tai vat šitai gražiai akimirkai ten nuskamba mūsų visų pamėgtas kūrinys Funikuli, Funikulia. Ilgai nerūpestingai širdį mano tu kankinai. Antai viršūnė rūkstančio vulkano greičiau tenai. Tenai nėra skausmų, nėra dėjonių, ten gera man. Tave aš palieku ir be dvejonių skubu tenai. Šviečiant saulė, linksma ir smagu, šiam pasaulį nebijau vargu. Funikuli, funikula, funikuli, funikula, žarti nevalia, funikuli, funikula. Funikuli, funikula, funikuli, funikula. Skubutenai, skubutenai. Bet noriu su tavim, brangioji mano, liktam žinai, liktam žinai.
man, gana skausmų, gana kankynės, dejuot gana, dejuot gana. Tegu linksmai man veržės iš krūtinės, džiugi daina, džiugi daina. Šviečia saulė, linksmai smagu, šarma saulė, nebijo vargų. Rafailas Karpis, Liudas Mikalauskas, Vytautas Lukočius ir Šiaulių simfoninis orkestras. Mūsų visų plojimai ir ovacijos. Ir griaudiant jūsų plojimams, mėlėjai, aš noriu pasakyti, kad netrukus Šiaulių padangė nušvies fejerverkai,